Operatoriaus darbas yra taip kaip nelabai matomas gal paprastam žiūrovui, bet operatorius atsakingas už žiūrovo kelionę per filmą. Ir nuo operatorius priklauso, kaip arti aktorių, kaip arti istorijos ir kaip jautriai bus pravestas žiūrovas. Ir tai, man atrodo, yra labai svarbi pozicija. Šių metų nominantai labai smagu matyti ir jų tarpę naujų vardų, kurie dar berods nebuvo dar nominuoti. Ir mano galva, jie pasižymi būtent tom savybėm, kurias prieš tai išvardėjau, kad jie yra drąsūs kurti, jie kuria kitaip, jie ieško. Sidabrinės gervės laimėtojas Eitvydas Doškus, taip pat Audrius Budrys, Adam Kalil ir Emilija Škarnulytė buvo filmo Kapinynas operatoriai. Anot kūrybinės grupės, šio filmo kūrimas prilygo tyrimui. Du kartus sidabrinė gervė apdovanotas operatorius Feliksas Abrukauskas už darbą filme Piktųjų karta pretenduoja į trečią nacionalinių kino apdovanojimų statulėlę. Operatorius yra pasakęs, kad kino kadras niekuomet nėra vienas ir nebūtinai visi kadrai turi būti gražūs. Filmo Per arti operatorius Julius Ičiūnas baigė studijas Lietuvos muzikos ir teatro akademijoje drauge su filmo režisierė Austėja Urbaitė. Tad ilgametė pažintis stipriai lengvino darbus. Anot Ičiūno, šį filmą nufilmuoti jam buvo tarsi dovana. Trimis sidabrinės gervės statulėlėmis apdovanotas Laurynas Bareiša į dar vieną laimėjimą pretenduoja už operatoriaus darbą filme Paradas. Laurynas Bareiša pirmiausia baigė matematikos studijas Vilniaus universitete ir tik po to pasuko į kiną. Ketverius metus prie filmų poetas dirbo operatorius Vytautas Plukas. Jis yra sakęs, kad kuriant šį filmą norėta nerekonstruoti praeities pasaulį, bet jame būti čia ir dabar. Norėjosi dokumentiškesnio prieigimo prie temos. Labai džiaugiuosi, kad vat, jie yra jauni, drąsūs, išradingi ir jautrus, kurie gali papasakoti istoriją. Ir jie visi yra skirtingi, galima taip sakyti. Tai va, ir tas vat, yra labai įdomu, kas iš jų laimės. Drąsa kurti nugalį. Nacionaliniai kino apdovanojimai sidabrinė gervė birželio 4 dieną tiesiogiai iš Kauno valstybinio muzikinio teatro. Organizatoriai. Lietuvišką kiną palaiko Telia Play.